Giedriau, buvai pastebėtas Vėtros Šiaulių rungtynėse. Ar dažnai lankaisi A lygos rungtynėse ir kada paskutinį kartą buvai tokiose rungtynėse? Na, sunku pasakyti, kada paskutinį kartą buvo, tikriausiai kaip pats žaidžiau turbūt. O šiaip tai taip sutapo, kad gavau traumą ir išleido grįžti trumpam aplankyti šeimą. Ir taip sutapo, kad rungtynės vyko tuo metu ir smagu ateiti, aišku, kai ypač